Nes tipo, mes turim film, va dabar mes čia ateisim, mes turim film. Bet mums reikia battery. Mes kaip ir progresavę esam. Kinda įstrigę esam. Ir aš vėlgi primenu, aš neturiu ginklo. Jokio. F, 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 yes! Oh my god. Stop, bitch! Noisy little! Pamatė mane. Bet man atrodo, mes jokio progreso nepraradom. Man atrodo, mes jokio progreso nepraradom. Tai jeigu ir mirštam dabar pokai. Gerai, mes galim palaksyti tiesiog, man atrodo. Mes galim tiesiog... Aš šimtai tiesiog dėjau, mes paieškosim, kur tas dalykas yra, man atrodo. Kur tas langelis, jobanas. Fuck you. I'm done with your bullshit. Gerai, čia virtuvė. Still here? Praleisk mane, podlo! Praleisk moterį! Gerai, F neveikia tiesiog. Ai, energy trūksta dėl F, dėl to jis kartais neveikia. Gerai, aš I'm done tiesiog, aš sakau, visok lakstau. Bėgam į trečią aukštą. Man būtent ten reikia. Prie lifto čia. Būtų logiška, bet nėra. Šitas užrakintas. Tenai beje toj pusėje nieko nėra, aš dabar vėl jį turėsiu sutikti. Nubėgsim ten. Bent jau rasim dabar šitą dalyką. Gerai, mum pavyko pasilėpti. Fuck, aš taip dėsiu, mes jau buvom šitam aukšte, aš fucking nelandu to langelio. Aš nieko nepadarau, čia taip pušpis, sveikas, mega. Gera ta KL klaviatūra už šiam dolcu, nežinau nuo apie ką kalbė. Kažkas per PC'erą donatino 1 euro, baunai tikrai? Būtų garsas, sorry, jeigu tada, nežinau, nepasirodė gal, užsibugino. Panom išeit. Toks dan. Reikia kažkokio jobano langelio. Mes ten buvom, tada kitas variantas ten, bet ten yra tiesiog rato padarimas. Man atrodo. Nu jo, čia jo mėgamajam bus tas dalykas. Oh my god. Gerai. Mūsų paskutinė viltis vat yra šitam tarpduryje, realiai. Nu šitam vat koridoriui, va dabar mes užeisim porą kambarių, jeigu ten nieko nėra, tai aš realiai pasimetęs būsiu. Va tas langelis, va, prašom. Pasidarom save, nes gali būt dabar triukšmo. Aiškiai, jisai buvo... Bet čia, biški nesam. Aiškiai, tas jovnas langelis buvo pačioj toliausiai, pačioj užknisčiausiai, užknistoj vietoj, tipo visos hatos. Tipo realiai, mum iš rūsio reikėjo nueiti patį viršų, va čia žaidimų kuriejų prikolas yra. Tipo, iš rūsio į patį.